Ir dar pasikalbėkime apie tarptautinės aktualijas. Vakar už žmogaus teisės visame pasaulyje kovojantį tarptautinę organizaciją Amnesty International atšaukė sąžinės kalinio statusą Rusijos opozicionieriui kalinamam Aleksejui Navalnui. Nors jis šiam buvo suteiktas vos prieš savaitę. Kodėl taip atsitiko, aš klausiu savo kolegos Tado Paškevičiaus. Sveikas, Tadai. Labas. Kodėl taip atsitiko? Na, patys Amnesty International atstovai teigia, kad to priežastis yra Aleksejaus Navalno pasisakymai praeityje. Konkrečiai jie neįvardino, kokie tie pasisakymai, bet žiniasklaidoje pagrinde kalbama apie tą Aleksejaus Navalno praeitį iš pirmo šio amžiaus dešimtmečio, na, kada Navalnas pasižymėjo tokiamis rusiškomis nacionalistinėmis pažiūromis. Na ir žiniasklaidoje pastarosiomis dienomis cirkuliavo pagrindę du vaizdo įrašai. Būtent iš to laikotarpio viename iš jų Navalnas apsirengęs dantų gydytojų ir jisai tenais reikalauja imigrantų deportacijos iš Rusijos, taip pat teigia, kad mes čia Rusijai turime teisę Rusijoje būti rusais. Na, o kitame vaizdo įraše jisai pasisako už šaunamųjų ginklų legalizavimą ir tenais jisai vaidina tokį vaidinimą, kur iš pradžių pasako, kai mūsų užpuola musės ar tarakonai, mes juos mušame šlepetėmis arba muštuku, na, o ką daryti, jeigu užpuola mus didesni užpuolikai, na, ir ten yra parodomi vaizde kažkokie tai ne tai stereotipiniai musulmonai, ne tai stereotipiniai teroristai ir tuomet vieną iš jų tame vaidinime Navalnas nušauna ir pasako, su jais mes susidorojame pistoletu. Turbūt nereikėtų suprasti, kad Amnesty International staiga pakeitė kardinaliai nuomonę apie Aleksejų Navalną ir mano, kad jis pelnytai yra laikomas už grotų Rusijoje. Ne, šitai neįvyko. Amnesty International skelbė, kad jie ir toliau palaiko Navalną ir toliau mano, kad jisai kali neteisėtai, kad jo įkalinimui ir nuteisimui nebuvo jokio pagrindo, taip pat reikalauja, kad Rusijos federacija jį paleistų iš kalėjimo, taip pat Amnesty International atstovai pabrėžia, kad jie surinko apie 200 tūkstančių parašų, kuriuos įteikė Rusijos valdžiai reikalaudami Navalną paleisti ir tie parašai ir toliau galioja. Ši naujiena nuvilnijo pasaulio žiniasklaidoje. Kokių atgarsių sulaukia, ar yra daugiau palaikančių Amnesty International ar kritikuojančių? Na, visų pirma, turbūt reikėtų kalbėti būtent apie pačios Navalno komandos reakciją, tai suprantama, jie Amnesty International veiksmą pasmerkė, vienas iš komandos narių tai pavadino gėdingų ėjimų, kitas Navalno komandos narys, jo antikorupcinio judėjimo teisininkas, taip pat turintis Amnesty International sąžinės kalinio statusą, pareiškia, kad jis vienašališkai to statuso atsisako. Šiaip pakankamai nemažai apžvalgininkų susijusius